Sveiki, mėly bičiuliai. Šiandien yra sekmadienis. Praėjo savaitė nuo šventų Velykų ir ši diena vadinama atvelkiu. Arba kitaip tariant, vaikų ir senelių velykėlėmis. Nuo rytojaus Velykų laikotarpis jau bus pasibaigęs. Visi ūkininkai kips į darbus ir ne tik žemės ūkio darbuotojai. Visi žmonės toliau sąžiningai dirbs. Kiekvienas savo srityje. Mes su profesoriumi Kalidausku taip pat nesnausime. Tyrinėsime mūsų supantį pasaulį ir apie viską, ką įdomaus pamatysime, papasakosime ir jums. Sužinosite apie Europos istorijos laikmetį, kuris vadinamas Renesansu arba atgimimu. Pamatysite gražiausią Italijos miestą Florenciją. O dabar žvilgterkime, ką privatus seklys Šermanas Olmsas veikia paralelinio piešto senovės Vilniaus apylinkėse. Seklys Šermanas Olmsas Vilniaus Bastijos požemiuose aplankė sunkiai susirgusį slibiną. Išgelbėti jį gali tik gyvybės eliksyras, išvirtas, iš ąžuolo sulos ir kitų stebuklingų priedų. Šermanas Olmsas nuskubėjo ten, kur augo tūkstantmetis ąžuolas, o jo uokse gyveno milžinas elniavabalis, vabalų karalius. Tik jie žino gyvybės eliksyro receptą. Bet atvykęs į tą vietą, kur augo ąžuolas, nei jo, nei elniavabalio nerado. Ar tik ąžuolo nebus nukirtę kokie sąžinę praradę niekingi žmogiukščiai? Pūtė vėjas, pūtė vėjalis, į ąžuolėlį. Va čia tai bent, ar tik nežymusis privatus seklys Šermanas Olmsas mūsų buveinę užėmė? Tai iš tiesų jis, sveikas gyvas, brangus bičiulį. Negaliu patikėti savo akimis. Sveikas gyvas, senasis ąžuolė. Būk pasveikintas ir tu, elniavabali, vabalų karaliau. O aš jau pamaniau, pražuvo senųjų ąžuolų elniavabalių karalystė. Tam suspikti žmonės pražudė paskutiniuosius iš paskutiniųjų. Bet juk senasis ąžuolas moka vaikščioti. Jo taip lengvai nepričiupsi. Kaip aš galėjau pamiršti, kad legendinis ąžuolas tai ne šiaip sau paprastas medis, kurį panorėjęs bet koks menkas niekingas žmogiukštis gali nukirsti. Nusiramink, Šermanai, mes gyvi ir sveiki, laikai sunkus, bet jie, tai yra, tie menki niekingi godų žmogiukščiai taip lengvai mūsų iš proto neišvarys, tai yra, mes blogio jėgoms nepasiduosim. Na, tai kas atsitiko? Geras iš šio pasaulio angelė. Sąmoningai pasakiau, ar ne? Baisinė laimė didysis ąžuolė ir elniavabali milžinė vabalų karaliau. Baziliskui, tiksliau ne visai baziliskui, o baziliskų vaikaičiui Vilniaus legendai slibinui į koją įkando žaliųjų rūtų prisėdusi žebenkštis. Slibinas miršta, o jo liga užsikrėtęs, rūdyja, taip pat miršta ir geležinis vilkas. Jeigu mirs Lietuvos sostinės Vilniaus legendos, kas nutiks ir visai lietuvių tautai? Slibina ir geležinį vilką gali išgelbėti tik vabalų karaliaus ir didžiojo ąžuolo sula. Tiksliau, iš tos sulos pagamintas gyvybės eliksyras. Iš tiesų, va čia tai bent nelaimė. Gerai, kad mes su elniavabaliu toli nenukeliavome. Lyg jausdami kažką baisaus, nusprendėme grįžti namo. Tikrai, čia kažkokia mistika. Ir aš pajutau kažkokį nerimą, panikos priepolį, vegetodistoninę neurozę, kaip pasakytų gydytojai. Vaikščiame su ąžuolų gražiomis panemūnės apylinkėmis ir staiga jaučiu, ateina mano bičiulis Šermanas Olmsas, o kai jis ateina, lauk bėdos. Tai yra, Šermanas Olmsas tai žmogus, saugantis visą pasaulį nuo bėdų. Jam reikia padėti ir visiems reikia padėti, žodžiu, kažkaip panašiai. Tuojau virš laužo užkelsime katilą su ąžuolo sula ir gaminsime gyvybės eliksyrą. Kas įvyko vėliau, žiūrėkite laidą toliau ir viską sužinosite. Mėly bičiuliai, aš čia pagalvojau, pamąsčiau ir supratau, kad žmonijos gyvavimo istorija panaši į Afrikos gyvūno zebro kailį.
kuris sudarytas iš juodų ir baltų dryžių, juostų. Taip ir mūsų istorija yra buvę niurių, tamsių laikotarpių, o kurių atsirasdavo šviesesnių, gražesnių metų. Po jų žmonės ir vėl ištikdavo įvairios nelaimės, nuosmukiai. Vėl lyg ir nušvisdavo saulė, kurią ir vėl uždengdavo juodi audros debesis. Taip, taip, prisiminkime staiga iškilusias senovės Egipto, Graikijos, Romos civilizacijas, po kurių prasidėjo tamsus, niūrus, žiaurus viduramžiai. Vėliau žmonės ėmė prisiminti tai, kas pamiršta. Vėl ėmė kelti galvą, sakys mintis, iš tamsos į šviesą. Ėmė vertinti gėrį, grožį, meną, mokslą. Šis laikotarpis Europos istorijoje vadinamas renesansu arba atgimimu. Renesansas – tai Europos istorijos laikotarpis nuo 14 iki 17 amžiaus, laikomas perėjimu iš tamsių, niurių, grubių viduramžių į naujųjų laikų istoriją. Renesansas reiškia atgimimą, kuris kaip kultūrinis judėjimas prasidėjo Italijoje, o vėliau išplito po visą Europą. Buvo skatinama prisiminti geriausius antikos pasaulio pasiekimus, senovės graikų kultūros tradicijas. Pabrėžiama, kad žmogus, jo individualumas yra svarbiausia, o mokslo pažanga pakeis pasaulį. Šis reiškinys, arba kitaip tariant, šis naujasis mąstymas reiškiasi mene, architektūroje, politikoje, moksle ir literatūroje. Studijuodami senovės graikų ir romėnų dailę, renesanso menininkai mokėsi piešti perspektyvą, parodyti gylį plokščioje paveikslo drobėje ir atkurti kūno proporcijas. Žymus italų tapytojas, skulptorius bei architektas Michelangelas Buonarotis 16 amžiaus pradžioje 1504 metais sukūrė didžiulę Biblijos veikėjo Dovido skulptūrą ir tai yra žymiausias renesanso skulptūros pavyzdys. Kitas italų dailininkas, skulptorius, architektas, inžinierius, išradėjas Leonardas da Vinčis sukūrė pirmus sklandytuvo, dviračio, netgi sraigtasparnio brėžinius. Deja, šitos genialaus kūrėjo idėjos nebuvo įgyvendintos praktiškai. Žymiausias Leonardo da Vinčio paveikslas, tapybos darbas, moters su paslaptinga šypsena portretas vadinasi Mona Lisa arba Džokonda. Nes tai buvo to meto Florencijos miesto didiko Francesco del Giocondo žmona. Šis paveikslas, išsiskiriantis ramybė ir paslaptingumu, dabar priklauso Prancūzijos vyriausybei ir kabo Luvro muziejuje, Paryžiuje. Renesanso kultūrinis judėjimas gimė Italijos mieste Florencijoje, kurią jos klestėjimo laikotarpiu valdė Medičiai, turtingiausia Europos finansininkų šeima. Jie buvo puikiai susipažinę su antika ir rėmė naujus menininkus. Michelangelas Buonarotis pirmuosius užsakymus gavo iš Lorenzo de Medičio. Medičių pinigai priviliojo į miestą ir Leonardo da Vinci. Vokietijoje Mainze metalo dirbinių gamintojas išradėjas Johannes Gutenbergas sukūrė spausdinimo mašiną – presą. Svarbiausias Gutenbergo nuopelnas yra tas, kad jis visas knygų spausdinimo dalis sujungė į efektyvę gamybos sistemą, nes spausdinimo privalumas yra masinė produkcija. Jis išrado raidėms tinkamą lydinį, formadėžę tiksliam raidžių išdėstymui, dažus, kurių pagrindą sudarė nafta, bei spausdinti tinkančią mašiną. Iš keturių knygos spausdinimo proceso elementų judančių raidžių, spausdinimo mašinos, tinkamo rašalo ir spausdinimui reikiamos medžiagos, tik ketvirtasis elementas – popierius – buvo ne Gutenbergo išradimas. Jį jau buvo išradę kinai. 1455 metais Gutenbergas išspausdino pirmąją knygą – Bibliją. 15 ir 16 amžių sandūroje gyvenęs lenkų astronomas, matematikas,
Mikalojus Kopernikas Renesanso epochoje paskelbė heliocentrinę Saulės sistemos teoriją. Ši teorija teigia, kad Žemė sukasi aplink savo ašį, Mėnulis sukasi aplink Žemę, o Žemė ir kitos planetos sukasi aplink Saulę ir paneigė iki tol egzistavusią teoriją, kad Žemė yra visatos centras. Dabar jau yra žinoma, kad Amerikos žemyną maždaug prieš 1000 metų jau buvo atradęs islandų jūrininkas Leifas Eriksonas. Tačiau iki šiol Amerikos atradėjų vadinamas Renesanso laikų keliautojas, tarnavęs Ispanijai, Kristupas Kolumbas, nes tik po Kristupo Kolumbo atradimų prasidėjo šio žemyno kolonizacija. O apie kokius Renesanso epochoje gyvenusius žymius žmonės ir jų pasiekimus žinote jūs? Nepaprasti seklio Šermano Olmso nuotykiai tęsiasi toliau. Na, brolyčiai, tai ir pradėsim. Ąžuolo sula katilė jau užvirė, bet gyvybės eliksyrui išvirti reikalingi prieskoniai. Tai yra įvairios džiovintos vaistažolės, gyvačių odelės, išnaros, rupužį, nuodai ir taip toliau. Šiame indelėje turiu visko. Pirmiausiai reikia ištarti užkeikimą. Krušiojau ir skrobliai nėr, keberze! Aha, užkeikimas veikia. Vartai į nemirtingumą atverti. Ko tave kur? Tai bent plykstelio. O ką reiškia tas užkeikimas, tie žodžiai? Grušiojau ir skrobliai nėr keberza. Ne grušiojau ir skrobliai nėr keberza, o grušiojau ir skrobliai nėr keberza. Svarbu ne ką pasakysi, ponia Olmsai, o kaip pasakysi ir kas pasakys. Tai senas burtininkų užkeikimas, jį girdi girių dvasios ir mūsų protėviai. Ir jie dabar man davė sutikimą, leidimą gaminti gyvybės eliksyrą. Taip, ponia Olmsai, užkeikimas tai tarsi raktas nuo geležimi kaustytų durų, kurios saugo paslaptingiausia šio pasaulio paslaptis. Kaip dabar pamenu, prieš 10 000 metų miške prie manęs atėjo pirmieji žmonės – Adomas ir Ieva. Ežolė, dabar ne metas pasakoti pasaulio atsiradimo istoriją. Mes gaminame gyvybės eliksyrą, susikaupkime. Taigi, čia reikia įberti visų džiavintų girios vaistažolių mišinį su šlakeliu angies nuodų. Krūščiojau ir skroblę nėr keberze. Gerai, o dabar svarbiausia, žiupsnelis džiavintų paparčio žiedų visą procesą pabaigs. Tik čia svarbu nepersistengti, tai jums neštrieji pipirai. Jeigu nors pusę miligramo džiavintų paparčio žiedų įbersiu per daug, gali atsiverti pragaro vartai ir viskas žlugs. Nagi, pasiruoškite. Keberze! Babalų karalių, man regis paparčio žiedų miltelių pagailėjot. Kaipgi ten pagardinsi gerą sriubą keliomis kruopelėmis pipirų? Padauginti žinoma nereikia, bet pusę arbatinio šaukštelio tokiam puodui tikrai nebus per daug. Ir aš sakau, be saujos paparčio žiedų miltelių ne vienas gyvas padaras nepajus, kad jo išsekusiame kūne vėl bunda gyvybė. Širdies kraujagyslėmis ima varinėti kraują. Kaip dabar pamenu, atėjo prie mano kamieno sunkiai sergantis Lietuvos didysis kunigaikštis. Gana, ąžuolė, juk prašiau man netrukdyti. Per tavo kalbas aš visas sudėdamasias dalis ir proporcijas pamiršau. O rupužės nuodų jau dėjau ar ne? Tai, kad jau visko būsite įdėjęs. Tik mano manimu, paparčio žiedų miltelių reikėtų siūptelti daugiau. Jūs taip manot, ponia visažini? Jūs, ponia Olmsai, gal esate baigęs trumpuosius burtininkų kursus? Tai gal aš, elniavabalis, mėlžinas, vabalų karalius, čia visai nereikalingas? Gerai, mane gaila. Pridėsime dar žiupsnelį paparčio žiedų. Keberze! Na, ponia Olmsai, dabar jūs patenkintas? Ei, didysis pėdsekį, jūs gyvas? Kad tave kur, šiek tiek persistengiam. Ašgi sakiau, paparčio žiedų milteliai, tai ne juokas. O dabar ką darysim, elniavabalį vabalų karalių? Man rodos, ponas Olmsas numirė. Ne, bičiuliai, man viskas gerai. Žinoma, truputėlį netikėta, bet stipru, oi stipru. Toks gyvybės eliksyras tikrai ir drakoną gali prikelti iš mirusiųjų. Gerai, kad viskas gerai baigėsi.
Aš įpilsiu į butelaitį šito viralo, ponė Omsai. Užkišiu kamščiu, tik jūs žiūrėkit, būkit atsargus. Kai ateisite pas baziliską, iš pradžių duokit jam išgerti tik arbatinį šaukštelį, nedaugiau. Atrodo, gyvybės eliksyras išėjo stipresnis nei paprastai. Žinoma, žinoma, vabalų karalių, aš viską supratau. Tegul visos gamtos jėgos palaimina jūsų ąžuolų už tai, kad Vilniaus legendoms neleiste numirti. Tikiuosi, šis eliksyras įkvėps gyvybę, sveikatą ir jaunystę baziliskui ir geležiniam vilkui. Nepaprasti privataus seklio Šermano Olmso nuotykiai senovės Vilniaus mieste dar nesibaigė. Istorijos tęsinį pamatysite kitoje Gustavo enciklopedijos laidoje. Žinai, Gustavėlį, aš taip pat pamaniau, kad ir žmonių mintis kažko panašios į juodai baltais dryžiais išvagotą zebro kailį. Vieni žmonės trokšta sukurti kažką gero, gražaus, atrasti tai, kas palengvintų, pagerintų žmonių gyvenimą. O kiti nori viską tik sugriauti, sunaikinti. Juoda ir balta, šviesa ir tamsa, gėris ir blogis visada yra vienas šalia kito. Gal taip nuspręsta iš aukščiau? Jeigu nežinotume, kas yra tamsa ir blogis, gerai nesuprastume, kas yra šviesa ir gėris. Žmogui duota rinktis, ko siekti, už kurią pusę kovoti. Jeigu norime gėrio, grožio, teisingumo, turime pasistengti, parodyti jėgą, valią. Savaime tai, kas yra bloga, į gerą nepasikeis. Na, mėly bičiuliai, šiandien dar norėčiau papasakoti apie vieną gražiausių Italijos miestų, kuris vadinamas Renesanso atgimimo lopšiu. Tai Florencija. Na, o vėliau susitiksime virtuvėje kulinarinių pamokėlių skyrelyje. Florencija – miestas vidurio Italijoje, Toskanos regiono sostinė, prie Arno upės į rytus nuo Pizos. Florencija garsi Renesanso laikotarpio pastatais, bažnyčiomis, jį vadinama Renesanso lopšiu. Žymiausias miesto monumentas – Florencijos katedra Santa Maria del Fiore pradėta statyti dar viduramžiais, bet Renesanso laikotarpiu Filippo Brunelleschio buvo užbaigtas jo milžiniškas kupolas, vadinamas Duomo. Praėjus 600 metų po kupolo užbaigimo, jis vis dar laikomas didžiausiu visame pasaulyje plytų ir skiedinio kupolu. 1982 metais istorinis Florencijos centras įtrauktas į UNESCO pasaulio paveldo vietų sąrašą. Be Florencijos katedros mieste yra kiti garsūs pastatai, pavyzdžiui, Vekio rūmai, Uficių galerija, Šventojo kryžiaus bei Švenčiausios Marijos naujoji katedra bazilika. Šiek tiek nuošaliau yra garsus 15 amžiuje Medičių įkurtas Šventojo Morkaus Dominikonų vienuolynas ir bažnyčia. Florencijos miesto centras yra apsuptas viduramžių gynybinių sienų, kurios buvo pastatytos 14 amžiuje. Nepaisant to, kad didelė miesto dalis buvo pastatyta Renesanso laikotarpiu, jame galima rasti ir viduramžių, baroko, neoklasicizmo ir moderno architektūros. Beje, jau nuo viduramžių Florencija palaikė ryšius ir su Lietuva. Tuomet Florencijoje pasklido žinia apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovo, Šventojo Kazimiero gyvenimą ir krikščionišką veiklą. 1675 metais Toskanos didysis kunigaikštis Kosimo de Medici kreipėsi į Vilniaus vyskupą Mikalojų Steponą Pacą, prašydamas į Florenciją atsiųsti šventojo relikviją. 1677 metais garbingas siuntinys pasiekė kunigaikštį ir buvo padėtas meniškame relikvijoriuje, kurį tam tikslui pagamino rūmų auksakalys Maksimilianas Soldanis. Šiandien dėžutė su užrašu, kad joje yra Lietuvos didžiojo kunigaikščio relikvijos,
saugoma Florencijos Šventojo Lauryno bazilikoje. Vienoje gražiausių miesto bažnyčių, Šventojo Kryžiaus bazilikoje, šalia garsių pasaulio žmonių ilsisi ir Lietuvos didžiojo iždininko, žinomo kompozitoriaus Mykolo Kleopo Oginskio palaikai. Išgarsėjusio savo polonezu atsisveikinimą su tėvynė, kompozitoriaus Mykolo Oginskio antkapinį paminklą galima pamatyti Kastelanių koplyčioje. Mėly bičiuliai, šiandien mes prisikepsime grinos mėsos kiaulienos sprandinės kepsnelių orkaitėje. Svarbiausias dalykas čia bus mėsos marinatas, kurį sumaišysime iš įvairių prieskonių. Ir tuo marinatu turėsime patepti, gerai patepti iš abiejų pusių mėsos kepsnelius prieš pašaunant juos į orkaitę. Štai aš turiu 4 kiaulienos sprandinės gabalėlius, gana storus. Juos jau įdėjau į skardelę, į kurią įtėsiu kepimo popierių. Dabar sumaišysime marinatą. Štai šiame dubenėlėje turiu valgomą iš aukšto medaus, taip pat reikės valgomą iš aukšto aštrių garstyčių, susmulkinau, užspaudžiau keletą česnako skiltelių, dar reikės arbatinio šaukštelio džiovintų maltų saldžiųjų raudonųjų paprikų, arbatinio šaukštelio džiovinto raudonėlio, arbatinio šaukštelio maltų juodųjų pipiriukų, valgomą iš aukšto druskos, 70 gramų aliejaus ir šlakelio citrinos sulčių. Viską sudėsime į vieną dubenėlį ir išmaišysime. Taip, medus jau yra, česnakas, garstyčios, džiovintos maltos saldžiosios raudonosios paprikos, džiovintas raudonėlis, arbatinis šaukštelis maltų juodųjų pipiriukų, įdėsim valgomą iš aukšto druskos, supilsime aliejų 70 gramų ir įspausime šlakelį citrinos sulčių. Viską gerai išmaišom. Viską išmaišiau ir dabar šiuo mišiniu specialiu teptuku reikės gerai aptepti iš abiejų pusių kiaulienos sprandinės gabalėlius. Taip. Ir viskas. Beliko skardelę su būsimais kepsneliais pašauti į jau įkaitintą orkaitę, kurie 180 laipsnių karščio temperatūroje kepsneliai kepsina, manau, kad pusvalandį. Viskas. Palauksime trumpą pertraukėlę. Mėly bičiuliai, kiaulienos sprandinės kepsniai orkaitėje jau iškepė. Na, aš jums pasakysiu, aromatas, kvapas studijoje tiesiog pasakiškas. Vieną kepsnį įsidėjau lėkštę kartu su šviežiais pomidoriukais, agurkėliais. Priminsiu, kad kiaulienos sprandinės kepsneliai prieš pašaunant juos į orkaitę buvo gausiai aptepti specialiu marinatu padažu iš medaus garstyčių, česnakų, pipiriukų, kitų priedų. Na, dabar kepsnelį perpjausiu per pusę, atsipjausiu gabalėlį ir paragausiu, pasižiūrėsiu, koks skonis. Tobula. Pomidoriukas šviežias. Dar agurkelio truputėlį. Ir dar mano gabaliuką. Mėly Gustavo enciklopedijos žiūrovai, ši laida jau baigėsi. Priminsiu, kad visas programas vaikams jums patogiu metu galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. Likite sveiki
Vėl susitiksime kitą sekmadienį. 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki pasimatymo.